Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintas Užkečius ir šiandieną kalbėsime apie lapkričio antros ketvirtadienio naujienas ir įvykius. Na, iš esmės, šiandien mes turim daug svarbių naujienų. Viena, kurią vertėtų pažymėti, tai išėjus iš Australijos prekybos balansas, na, kuris augo ne tiek stipriai, kiek tikėtasi. Ir tai galbūt, na, pats augimas, aišku, yra teigiamas dalykas, tačiau tai, kad išaugo šiek tiek mažiau negu buvo lūkesčiai, turbūt nėra labai gerai. Pirma naujiena, kuri bus kažkiek svarbesnė, tai mažmeniniai pardavimai Šveicarijai. Vėliau 11.55 mes turėsime nedarbo lygį Vokietijoje. Na ir 12 valandą išeis verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje. 12.30 tas pats verslo pasitikėjimo indeksas tik tai statybų sektoriui Jungtinėje karalystėje, na ir svarbiausia naujiena 15.00 Anglijos centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normos, kuris, na, vat, planuojama, kad bus pakeltas iki 0,5%. Kartu bus ir Marko Karni 15.30 pusvalandžių vėliau pasisakymas, spaudos konferencija. Na ir turbūt čia yra svarbiausia dienos naujiena. 15.30 taip pat išeis keli rodikliai iš JAF ir turbūt tai svarbiausia iš šių tai pirminės paraškas bedarbių pašalpom gauti. Na, o naktį iš ketvirtadienio į penktadienį tai 3.30 mažmeniniai pardavimai Australija. Kągi, tokios naujienos šiandieną, jeigu žvilgtelėsime grafiką, kol kas euras doleris fletuoja žemutinėje riboje. Tiesa, geriausia pardavimo vieta, tai yra, galima sakyti, su liktais spygliais, mes matėme šiandieną ir iš esmės, kas norėjo, galėjo parsiduoti eurą, na, parsiduoti ne šiaip dėl paprastos priežasties, o dėl to, kad yra galvos pečių figūra, štai čia yra kairys petys, galva, dešinys petys ir kas mums sako, kad yra nuoroda į gana nemažą nukritimą. Kryptimas galėtų būti net iki 1,14 dolerių už eurą ir, na, tai, sakyčiau, visai nemažas kritimas apie 250 punktų. USD JPY valiutinė pora šiandien bandė šiek tiek nukristi, tiesa, labai greit atgavo savo pozicijas ir kol kas bent jau, na, sunku USD JPY valiutiniai porai pramušti tą 114.20 lygį, tiesa, reiktų pažymėti, kad vakarykštis FOMCAS, jisai nebuvo labai kažko ypatingas, iš esmės palūkanos nepakeistos, pasakyta, kad jos bus keičiamos gruodžio mėnesį. Taip pat išsakyti mintis, kad nepaisant uraganų ir kitų dalykų, augimas išliks stabilus, vidutinis ir, na, kaip sakoma, nieko labai blogo, galbūt nieko labai gero, dėl to kažkokių didelių pokyčių tikėtis nėra, nereiktų. Šiandien turėtų Trumpas paskelbti savo Janet Yellen įpėdinį ir, na, tai yra kas vadovaus nuo vasario mėnesio Jungtinių Amerikos valstybių Federalinį rezervų bankui, na ir panašu, kad tai turėtų būti Jeromas Pauas. Pauas galbūt nėra pati geriausia kandidatūra JAV doleriui, tačiau, na, jeigu bus paskelbtas kartu ir pavaduotojas, na, tai vėlgi viskas priklausys nuo to, kas tai bus. Iš kitos pusės, Jeromas Pauas bent jau įneš konkretumą ir aiškumą, nors jisai nėra didelis labai pinigų, sakykime, griežtimo politikos šalininkas, tačiau tas aiškumas jisai gali, nors ir nežymiai, bet šiek tiek pakelti dolerio vertę. Svaras, kaip matome vakar, kontroversiškai buvo prekiamas, pradžioje augo, vėliau kažkiek ryto, dabar kaina yra ties panašiose ribose. Jeigu žiūrėt bendrai, na, galim čia išvelgti net dvigubą viršūnę valandiniam grafikė, vis tik tai klausimas turbūt esminis, kada bus pakeltos palūkanų normos, na, aš galbūt jį asmeniškai perfrazuočiau į ar bus pakeltos, vis tik tai keli faktoriai
kurie yra už, tai turbūt, na, bendro vidaus produkto gamybiniai augimai, pajėgumai, infliacija išaugusi 3 procentai, turbūt, na, čia svarbiausia už. Jeigu kalbam prieš, tai pirmas turbūt būtų toks gana juokingas, na, sakykime, nutikimas, kad Karnis nėra savo gyvenimą pakėlęs palūkanų normos, nors vadovavo jau antram centriniam bankui, prieš tai jisai Kanados centriniam bankui vadovavo, dabar vadovavo Anglijos centriniam bankui ir panašu, kad jisai nėra iš tikrųjų pilnai iki galo užtikrintas dėl palūkanų normos pakėlimo. Vėlgi tai gali lemti, kad tos palūkanus gali būti nepakeltos. Antra priežastis turbūt tai, kad pramonės gamybos ir paslaugų sektoriaus augimai yra neigiami, tai yra jie neauga, jie traukiasi. Kiti rodikliai irgi, sakyčiau, daugumą iš tų svarbesnių, mažmeniniai pardavimai, tarkim, irgi traukiasi, kas rodo, kad pačioje ekonomikoje nėra viskas taip gerai ir tai gali būti kaip argumentai iš Karnei pusės, dėl ko palūkanos nebus pakeltos šiandien. Nors, jeigu žiūrėsime pagal lūkesčius, kaip matom, lūkesčiai yra 0,5%, kad bus pakelta 25 procentiniais punktais. Na ir šie scenarijai yra keli. Vienas scenarijus turbūt pats pagrindinis, tai tiesiog yra pakeliamos palūkanos ir tuo viskas pasibaigia. Aišku, tai teigiamai atsilieptų svarų ir turbūt šokteltų virš 1,33, gal net ir, sakyčiau, aukščiau. Galima, aišku, su laiku net pradėti šturmuoti 1,36 zoną, ypač jeigu Karnis dar pažadėtų pakelti tas palūkanas artimiausių metų, jei, su sąlyga, kad, aišku, ekonominiai rodikliai bus geri. Antras variantas, kad palūkanos nebus keliamos, o bus pakeltos gruodį, tai irgi variantas, kuris, sakyčiau, greičiausiai svarui duotų daugiau naudos negu žalos ir netgi nežymiai galėtų kilstelti Didžiosios Britanijos svaro JAV dolerio atžvilgių vertė iki 1,33, o gal net ir kažkiek aukščiau, tačiau tikrai tai nebūtų toks augimas, lyginant su to, kad jie palūkanos būtų pakeltos iš karto. Na ir trečias turbūt scenarius, kurio aš asmeniškai esu šalininkas ir manyčiau, kad jisai realiausias, nors, pagal prognozės, pagal viską, jisai turbūt yra mažiausiai tikėtinas, nes tai, kad pakeltos bus palūkanos šį mėnesį, dabar, tiksliau šiandien, tikimybė yra skaičiuojama maždaug apie 89 procentus, tai kad bus pakelta gruodžio mėnesį, jeigu šį mėnesį nepakels, 92 procentai, ir tai sako, kad tas variantas, apie kurį aš sakau, kurio aš galbūt esu šalininkas, jisai mažai tai yra tikėtinas, tačiau tuo atveju svaras labai stipriai čioštų žemyn. Manyčiau, net 1,29, galbūt ta riba galėtų būti pirma, kur galėtų sustoti svaras po tos blogos naujienos, jei palūkanos būtų nepakeltos, o pasakyta tiesiog, kad tos palūkanos, aišku, galim pasakyti, kad jos nebus keliamos apskritai, arba pasakyti, kad jos galėtų būti pakeltos per ateinančius 3 mėnesius. Ir toksai pasisakymas, jisai faktiškai sugriautų visą tą, visus tos lūkesčius, tą lūkesčių namelį ir gautųsi, kad svaras labai stipriai prarastų iš savo vertės, nes lūkesčiai nepateisinti. Lūkesčiai investuotojų būtų, galima sakyti, sudaužyti ir jie pultų atsikratinėti svaro čia ir dabar. Man kažkaip atrodo, kad toksai scenarius turbūt realiausias. Dėl ko vėlgi žiūrėjau euro GBP ir čia pamačiau tokį plaktuką išpieštą dieniam grafike. Dienio grafiko žvakių modeliai gana tiksliai atspindi tendencijas. Jeigu žiūrėti, jisai gana tikslus yra ties palaikymo zoną. Ir bent jau jisai laikinai signalizuojam, kad augimas turėtų įvykti. O tas augimas įvykti gali tik su viena sąlyga, jeigu palūkanų norma bus nekeliama. Ir bus pasakyta, kad kol kas neaišku, kada bus keliama. Tiesa, reiktų aišku stebėti ir kaip balsuojama yra iš Jungtinės karalystės centrinio banko atstovų, nes ten yra 9 žmonės ir jeigu prabalsuos tik 4 už kelimą, 5 bus susilaikę, tai vėlgi
būtų savotiškas argumentas, kad kitą mėnesį vis tik tai galėtų būti pakeltas palūkanų. USDCHF, kaip matome, vakar pabandė pašturmuoti vėl 1.00 lygį, tiesa, kaina buvo pakilus net iki 1.037, bet na, vėliau tą kainą šiandieną matom kažkiek koregavosi. Ilgai jau kyla USDCHF valiutinė pora. Tiesa, jeigu kaina nusileistų žemiau praeitą savaitę žemumų, mes galėtume sakyti, kad susiformavus yra dviguba viršūnė ir yra pagrindo pardavinėčia valiutinė pora. USD Kanados doleris pakrito vakar kažkiek, na, vėlgi galų gale turbūt pamatė ir investuotojai, kad naftos kainos auga ir nesant kažkokiam labai svarbiau naujienom iš Kanados pusės, kažkiek buvo pafiksuoti, manyčiau, pelnai USD Kanados dolerio, na, pirkėjų pelnai, ir šiandieną matome, tas kritimas tęsiasi, nors, kiek žiūrėjau, nafta pasiekusi viršūnę šių metų, kaip matome, pradėjo nežymiai kristi, tiesa, tas kritimas kol kas nėra labai, labai ryškus. Naujos Zelandijos doleris ir Australijos doleris ūktelėjo po gana neblogų Australijos naujienų, tiesa, galbūt ne visai jos atitinka lūkesčių. Kita vertus, bent jau matosi augimas ir augimas yra visada ekonominių rodiklių, sakyčiau, gerai, tik tai galbūt ne tiek užkelia galbūt valiutos vertę. Auksas irgi nežymiai kilstelėjo viršų, tačiau tai turbūt daugiau susijęs su to, kad vakar, na, štai čia, tarkim, Dow Jones'as išpišė labai gražų plaktuką, atnaujinęs visų laikų aukštumas, kažkiek pakrito, tiesa, tokie plaktukai, na, ne visada parodo tą apsisukimą, tačiau matant, kad jau augimas tęsiasi ir praeitą, ir už praeitą mėnesį, ir jau gana ilgai, tai gali reikšti bent savotišką sustojimą. Tai auksui būtų tik į naudą ir auksas iš to galėtų kažkiek dar ūktelti. Na, o euras jena, kaip matome, nežymiai kažkiek ūktelėjo į viršų ir panašu, kad na, kol kas bent jau euro pirkėjai jenos atžvilgių, na, jie yra aktyvus ir bent jau na, neleidžia tai kainai nusileisti žemiau 131,70. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.